Labas rytas, atsibudau, atsikėliau, išlindau iš palapinės ir turiu pasakyti, kad taip jau tai kelioniai slenkant link pabaigos, tas išlindimas iš palapinės kiekvieną rytą darosi vis sunkesnis. Taip, jeigu pirmomis dienomis ten aš jau kokią 6 ryto hop, tik tai jau lendu, dabar atsibundu, dar pasivartau, ten pažiūriu kokį telefoną, jau važiuoju jau ir 8, o aš dar taip labai neskubu. Ir šiaip ant kiek jau kojos sako, kad viskas man gana, tau laikas ilsėtis. Jau vakar buvo tokie momentai, kad tu užlipi ant dviračio, pradedi minti ir jos iš karto tokį duoda, kur, nenoriu. Ir po to, kai sustojau vakare, irgi žiauriai sutraukė raumenis abiejų kojų ir taip vienu metu abiejų kojų. Pabandžiau prigerti visokių elektrolitų, nežinau, padėjo, nepadėjo, bet faktas, kad, nėra gerai varyti šitaip non-stop. Realiai, gerai, aš turėjau čia tų kelis viešbučius, bet esmė, žinot, jau yra, reikia nebe poilsio, reikia atsigavimo. Jau reikia raumenims atsigauti, nes ašgi laisvadienį turėjau per visą mėnesio kelionę, turėjau vieną laisvadienį pas Ester. Kaip išvažiavau iš Dalios, taip turėjau vieną laisvadienį. O šiaip, buvo sunkesnių dienų, buvo lengvesnių, buvo kai ten po pusdienį mini, bet vis tiek būdavo, kad kiekvieną dieną mini. Tai tas yra, reiktų to poilsio, bet dabar jau tikrai nebėra prasmės stot kažkur, tai reikia vėl dasikapstyti iki Ester ir tada jau ten truputėlį bus galima pailsėti. Tai, žodžiu, tokios tos keliautojo bėdelės, sakykime. Po truputį kažkaip išsiruošiu, pasišildysiu to jau pusrytį ir važiuosime link kelto. Čia yra mano keltas, dabar klausimas, ar aš galiu taip tiesiai jį ir važiuoti, ar man reikia kažko dar. Grynąja to žodžio prasme nespėjau pasistatyti dviračio ir mes jau plaukiam. Labai pasisekė. Ir grynąja to žodžio prasme nespėjau padaryti kelių kadrų ir mes jau atplaukiam. Tai va toks šitas ir kelčiukas. Ir kas smagiausia, kad dviratininkam nemokamai. Pirmas keltas, kuris buvo dviratininkam nemokamas. Tai va, iššokau dabar į tą pagrindinį kelią, kuris eina to miesto, kur pravažiavom vakar, Fort Williams link. Tik tai važiuoju tolyn nuo jo, aišku. Tai va, iš tikrųjų tai žiauriai čia pasisekė su to kelto, nes jeigu būčiau nesuspėjęs, būtų tekę laukti apie 40 arba valandą. Apie 40 minučių arba valandą, nežinau. Nes jisai, man atrodo, ar tai kas 20 ar kas 30 minučių kursuoja. Tai žiauriai, tas didelė sėkmė. Aišku, aš turiu tą laiko, bet vis tiek sėdėti ir laukti būtų buvo nuobodu. O dabar va, tiesiai atvažiavau, tiesiai į keltą ir hop, ir mes jau kitam krante. Turime antrą kelionės nuostolį. Šį kartą ne tokį baisų kaip pirmąjį, bet mano kinietiškoji tašytė neatlaikė ir nuplyšo.
Teks važiuoti taip. Nežinau, ar kojos neklius. Bet kuriuo atveju jinai nelabai laikėsi. Šiaip šūdina šitas tašytės, jos visiškai nesilaiko, bent jau pas mane. Kaip jie mėgsta tokius nereguliuojamus pervažiavimus per kelią. Intensyvaus eismo kelias. Ir vis tiek, tipo, dvirtakis ir vopys turi kirst tiesiog jį. Žiauriai kažkaip keista. Apskritai, kas liečia infrastruktūrą, aš čia nežinau. Sakiau, atskirai apie tai pakalbėsiu dar, bet gal atskirai ir pakalbėsiu. Ar tik tais ne Rail Trail? Čiū-čiū! Tai va, paskaičiau. Čia buvo sustojimas Balačuliš. Kita stotelė, neatsimenu kokia. Atsargiai duris užsidaro. Balačuliš reiškia Village by the Narrows. Tai kaimas prie sąsiaurio, turbūt taip reiktų sakyti. Tai va, iki 1966 metų važinėjo traukinukas čia. Vežiojo ir turistus, ir moksleivius, ir visokius kitokius norinčius pavažinėti juo. Rašė, kad buvo viskas labai koordinuota. Tai reiškia, ir visokie kinoteatrai, ir visokios dar pramogos atsidarydavo pagal tai, kada atvažiuos traukinys. Tai va, o dabar juo važiuoja Algirdas. Čiū-čiū! Eina savo, koks tylus miškas, koks baugus, koks tamsus. Geras. Pasirodo, šita pilis yra viena iš daugelio, kurios buvo statytos būtent jūroje, palei krantą. Ir šitoj vietoj pilis stovėjo jau nuo 1320-ųjų, o šita konkrečiai, taip kaip jinai dabar atrodanti, buvo pastatyta 1400 ten kažkelintais. Ir šitas pilių išvystymas iš esmės leido ten kažkokiam Somolandui ar kažkokią kitokią pavardę nugalėti vikingus ir įsitvirtinti šituose regionuose. Nes jo, į jas būdavo patenkama su specialiais tokiais laivukais. Ir tie laivukai, jie buvo, pasirodo, netgi geresni negu kad tie, kuriuos naudojo vikingai. Tai va, tai pasinaudodami savo pranašumų, jie sugebėjo įsitvirtinti čia ir išvyti vikingus lauk. Va, tai va, nešpėtnai. Man labai patiko šitas žodis. Jį mano močiutė vartodavo, kai buvo gyva. Tai va, tai šitoj kelionė jau nežinau kelintą kartą naudoju nešpėtnai.
Ar jūs irgi manote, kad metas pietums? Užeikime. Žiauriai faina vieta, nuostabus vaizdas. Tai vat, aš sakysiu burgeriuką, mačiau yra vištienos burgeriai, man jie paprastai čia būna visai skanus. Tai vat, šiaip jau visai kaip ir pietų metas, tai bus smagu. O čia taip patiekimas kolos. Jaučiuosi ne kaip kolo gelbštas. O taip. Bus žiauriai gerai. Net neabejoju, kad bus žiauriai gerai. Šiaip labai tikiuosi, kad nebus po to man kaip po pastarojo burgerio, kurį valgiau. Suvalgiau savo didžiulį burgerį su daug bulvyčių ir salotų. Tai dabar geriau jau artimiausius 20 km nebūtų jokių didelių įkalnių. Nes gali būti sunku. Anyway, buvo skanu, buvo gražu, šiek tiek sušalau, nes saulytė tai taip truputį išlenda, truputį pasislepia, kai išlenda šilta, gera, kai pasislepia, tai bet kuriuo atveju negali skųstis, diena tikrai nebloga, Judame toliau savo dviračių taku, kuris panašu, kad veda mane į kažkokį Oban miestą. Aš nesu tikras, kad man jį reikia nuvažiuoti, bet jisai veda į jį. Oho, kokia sekvoja. Ne sekvoja, aišku, bet labai įspūdingas medis. Radau kažkokią tai tvirtovę ir galvoju, kasgi už tos tvoros, o pasirodo kempingas. Beveik norėtųsi apsistoti tokiam, bet anksti. Tas dalykas, kuris yra šiek tiek juokingas, tai kad mėnesį praleidus šitoje šalyje jau išmokau, kaip važiuoti kairiai pusiai, jau nebesimėtau, bet labai juokinga yra tai, kad jeigu yra kažkokia kritiškesnė situacija, pavyzdžiui, dviratininkas atvažiuoja iš priekio ir aš pakeliu galvą ir o Jėzau, dviratis. Ir visada metuosi į dešinę, ne į kairę, nors turėčiau į kairę. Tai vis dėlto instinktai yra instinktais, jų taip lengvai nepakeisi. Kai nusukau šituo keliuku, tai norėjau keiktis, daug ir garsiai. Nes, vapšė buvo, ta prasme, aukštyn žemyn. Ir taip non-stop. Ir tokiom, gerom įkalnėm, kur atsistojęs, užgulęs dviratį turiu minti. Bet blin, šitas slėniukas. Toks, wow. Man tai iš karto toks Kirgizija labai primena. Asfaltą reikėtų nuimti. Asfaltą nuimti ir žmonės nuimti ir visa kita. Toks grinai Kirgizijos vienas slėnis. Vienas konkretus slėnis man labai yra įsiminęs. Tai fantastinė vieta. Ir šiaip ir labai graži diena ir pagaliau saulė išlinda. Iš karto atgaiva sielai. Tai džiaugiuosi, kad į pabaigą Škotija mane truputėlį nusprendė palepinti.
Žiūrėsim kaip likusios dienos, bet bent jau ši diena ir vakar diena iš tikrųjų irgi. Tik vakar saulės pritrūkom, bet vaizdų prasme tai tikrai buvo labai gražios dienos. Ko tu ten staugė atsistojus? Dar ir škotiškųjų karvių padavė. O, ir dar viena ant kitos lipa. Nepaėjo jai. Feeling free, feel on no beat. Breathing in the silver air, heart is like don't care, don't care. Dancing in the rain, yeah, yeah, yeah. Feel the rhythm sway, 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 sway. Let the rhythms play, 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 yeah. Dancing in the rain all day. Taip, čia aš tikiuosi rasti kažkokią nakvynės vietą. Čia kažkoks nacionalinis miškas, kuriame preziumuoju, jo galima nakvoti. Klausimas, ar yra kur nakvoti. Čia jau matau, kažkas nakvoja su kemperiu. Pasileidau kažkokiu neįgaliesiam skirtu takeliu. Nu, ta prasme, pritaikytų neįgaliesiam. Tai aš, kadangi kaip neįgalusis savo, va šito aš ir ieškau. Dabar tik klausimas, ar yra kur palatkiai kišti. Aš manau, kad yra. Aš manau, kad tikrai yra. Tai ką? Puikiai nakvynės vieta. Palapinė jau stovi, bet panašu, kad iki tobulumo stovyklavietėj truputį trūksta. Moškių belenkiek. Turiu iš karto rengtis. Ir šiaip, saulės nėra, toks drėgnuma yra, interneto nėra, nu ir tokie šiek tiek šabukštynai. Bet negali skūstis, diena buvo tobula, tai, stovyklavietė, kad ir nelabai pasisekusi, bet vis dėlto irgi visai nebloga. Turime staliuką, turime upeliuką, kurio man nelabai reikia, nes prisifiltravau vandens. Tai va, tai bet kuriuo atveju, žodžiu, tai tokia ta mano dienelė. Hello. Hi. This is where it leads to. Yep, that's the end, I think. Yeah, nice. You're having a set up here tonight. Yeah. Good stuff, man. Good stuff. I was thinking about putting a hammock in there somewhere. Yeah, you can try. I'm gonna do the other trail, I think, see what that's like. Yeah, it is really wet here. Like you can feel it in your hands and fingers. So I don't know, maybe it's from the river or... Yeah, but it's a little bit damp. West Coast. Yeah? Yeah. Is it the same everywhere? On the West Coast it's just humid and temperate rainforest here. So I'll leave you to your dinner. Okay, thanks. Gal tikėjausi, kad pakviesiu prisijungti, bet aš visiškai neturėjau ko noro su nieko bendrauti šiandien. Tai va, tai dabar jau tikrai pabaiga, nes maistas aušta. Tai ačiū už dėmesį ir ate.